turėtume išlaikyti galbūt tą, ką matėme pernai, tai yra tie vyresni vaikinukai išėjo, kadangi jau ir amžiaus, pavadinkime taip, cenzas. Kita vertus, iš apačios tikrai jaučia visi tą stumimą vyresnių vaikinų, taip kad komanda tikrai, mano galva, nėra stabili ir negali būti stabili vien tik dėl didelės žaidėjų kaitos. Tačiau tai ir yra dublerių vienas iš tų privalumų, kad galima daugiau pamatyti futbolininkų, galima daugiau atrasti jų, jie patys gali labiau atsiskleisti. Ir manau, kad šis sezonas taip pat turėtų atrasti vieną kitą žaidėją, jį išgryninti ir galų gale pateikti galbūt po sezono pirmai komandai. Tai yra toks tikslas, tikrai apie rezultatus, tai yra apie komandinį tikslą, manau, neverta kalbėti, nes mano prioritetas yra atskleisti vieną kitą futbolininką. Taigi, jeigu po sezono atsiranda 2-3 žaidėjai, kurie gali papildyti pirmąją komandą, tai yra neįsilieti galbūt į 11-ką, tačiau būti 18-ke ar šalia, tai iš tikrųjų jau yra darbas atliktas gan neblogai. Yra vėlgi tam tikri ugdymo etapai, kur užforsuoti tokiam amžiui ir negalima. Tai yra tas palaipsninis, kad tu ir fizinis parengtumas turi būti. Tai yra, dabar jiems negalima uždėti tokių krūvių kaip vyrams ir kad jie visą sezoną išlaikyti. Taip, kad mūsų principai yra tokie, kad galbūt ne paruošti komandos pirmam, antram ar penktam turui, o tiesiog juos ruošti ateičiai. Tai yra po truputėlį kelti tą fizinę kondiciją, stiprinant visą kūną, nes kai kurie dabar dar yra brendimo stadijoje, tai yra 17-mečiai, netgi yra vienas kitas 16-metis. Tai yra jie dar, nepavadinkime taip, pagal savo fizinį stovį nėra vyrai, jie vyriškėja ir tada tos krūvius reikia labai labai atsakingai parinkti. Taip, kad vienas tarsi gali prilygti ir gali rungtyniauti vyriškų pajėgumu, vyriškom apsukomis, kitam dar tikrai tai per anksti. Taip, kad čia tikrai yra gan sudėtinga paruošti jaunimo komandą vyrų futbolui. Norisi pamatyti charakterį, norisi pamatyti tokį sportinį pyktį, kartais galbūt ir tą agresyvumą aikštėje, kada reikia atlikti tam tikrus, nelabai malonius veiksmus, kai turiu minėje krentant išmušti kamuolius, yra pakovoti dėl vietos, dėl pozicijos, kas vėlgi labai sunku jaunam žaidėjui. Tačiau tik tai grūdinasi jaunimas, tiesiog turi pirmiausiai patirti pavymėjimo kartėlį, turi kartais gauti nuo vyresnio ir šonkulius ir į kaulus, taip kad čia tiesiog puikia augimo terpė, kurie turi atsiskleisti, kur turi parodyti ir yra pasirengę vyriškam futbolui, ar ne? Oh.